Gerbiami keleiviai, atvykstame į Kauno stotį. Su jumis atsisveikina traukinio mašinistas Andrius ir palydovai Justinas ir Julija. Dėkojame, kad renkatės kelionės traukiniu ir linkime jums gražios dienos.
romaną Šviesios artimos istorijos. Ši knyga tapo ne tik jos pačios kūrinio pažintinis pasaulio žmonės istorija, bet ir kelionė į XIX amžiaus pabaigos Islandiją, jos kultūrinę socialinę aplinką. Tai jaudinanti istorija, kuri prozoje jie regi žemdirbių bendruomenės pasaulėjautą ir epinio vaizdavimo tradiciją, tačiau pastebi ir klasikinio epo įskilas modernios epochos žmogaus. Tampa romanų prasmingai aktualizuojančių žmogaus ir tautos istorinio likimo apraiškas, asmens ir tautos santykį jį mitologizuodamas. Autorius kuria be galo Kristin Steinstad ir jos romaną Šviesa. Šią knygą išleido leidykla Alma Litimo scena, paėjimas gaisru. Mes kaip ir rašoma pranešime spaudai, tai aiškiai rėmėta pradžioje pabaiga autorius tarsi dailininkas aiškiais požiūrį fantaziją apie Rusijos ateitį prisigalvotų, kiek tai bandytų kurti distopijų, galiausiai Rusijos realybė tampa groteskiškesnė, nenuspėjamesnė ir absurdiškesnė galima sumastyti. Jis pats sako, kad tai knyga apie Rusijos dabartį, apie visuomenę, apie tai, kokie situacijoje jį atsidūrė.